Karantino sąlygoms švelnėjant kultūros įstaigos jau gali planuoti renginius. Panevėžio miesto savivaldybės kultūros ir meno skyriaus vedėjas Tačia Ponienė tikina, kad jau greitai turėsime iš ko rinktis. Lengvinant karantino apribojimus jau galima organizuoti renginius atvirose erdvėse iki 30 žmonių. Tai mūsų įstaigos kviečia jau dalyvauti ir edukacijose, kur Teatras Menas skelbė 20 dieną aukcioną savo kemelyje. Ir iš tikrųjų bibliotekos aptarnauja jau skaitytojus, tiek leidžia prie, tiesiog galima ateiti prie kompiuterių, tiek aptarnauja knygų išdavime. Tai iš tikrųjų po truputėlį vis bandoma yra grįžti į tą tradicinį kultūrinį gyvenimą. Žinoma, laiko tas tikrai dar užims ir iš tikrųjų nuo birželio pirmos dienos jau bus galima ir uždarose erdvėse organizuoti renginius, tai tada ir bendruomenių rūmai turi įvairių minčių ir tiek muzikinis teatras būtent kviesti žmonės, panevėžiečius ateiti ir mėgautis kultūrą. Tiesa, planuojančius eiti į renginės, tačiau Ponienė įspėjo, būtina perskaityti ir įgyvendinti visas dalyvavimo renginyje sąlygas. Karantinas sušvelnintas, tačiau dar nesibaigė. Tiek organizatoriai, tiek patys lankytojai turi laikytis tam tikrų reikalavimų, tai yra atstumai, laikytis atstumų, turėti apsaugos priemonės, dezinfekuoti rankas ir iš tikrųjų labai kviečiam visus į tai žiūrėti tikrai su rimtu požiūriu ir laikytis tų rekomendacijų, tiesiog laikytis, kad tai būtų. Apribojimai vis dar yra, tad prašom ir žmonių būti sąmoningais ir kantriais ir tiesiog tikimės, kad visa šita situacija greitai pasibaigs ir kultūra dar plačiau ir plačiai atvers duris. Daugelis Panevėžio miesto kultūros įstaigų karantino metu dalį veiklos perkelė ir į virtualią erdvę. Tad net jei negalite sudalyvauti renginyje, įstaigos yra paruošusios spektaklių, koncertų įrašų bei edukacinių programų.